Tai Dovydai, kaip vertinat šiandienos rungtynės? Rungtynės tikrai neblogas, galėčiau sakyti, gal net nenusileidom tam greityje, nes Liepojos komanda tikrai greita, labai viena iš greičiausių komandų. Bet manau, šiaip niekada to neminiu, bet teisėjai tikrai šiandien tokių buvo blogų sprendimų, kur galima į vieną pusę nedavė, į kitą davė, mes tada prasileidžiam antrą įvirtį, trečią, kur rungtynės perlaužė. Ir prieš rungtynės minėjote, kad reikia gerai išnaudoti savo progas, nes jų nebus daug. Taip, teisų, iš tikrųjų gaila, kad neišnaudojote tų progų, bet jų tikrai buvo daugiau gal negu tikėjotės. Iš tikrųjų taip, progų tikrai nemažai turėjom. Kiek žaidėm rungtynių, tiek neturėjom, kiek šiandien turėjom. Bet paprasčiausiai reikia pataikyti vartus, reikia išnaudoti tas progas, reikia uždengti vartininką, iki švilpuko dirbti, eiti, grūsti ritulį į vartus. Ir tikrai, sakau, žaidėm neblogai, bet kiekvienos varžybose vis geriau atrodo, kad žaidžiam, bet vis tas rezultatas vis tiek atrodo žaidžiam apylygiai ir vis tiek pralošim. Tai reikia taisyti, reikia daugiau susikaupti, gal nežaist, jie pradėjo šnekėti su teisėjais, kad teisėjai nešliūdžiu, tai ne jų darbas, žaidėjai turi žaisti savo darbą, treneriai gali šnekėti su teisėjais. Tai sakau, su kiekvienu vis geriau ir manau sekančios rungtynės su Kijevu, jinai lėtesnė, bet daugiau meistriškumo turinti komanda ir jeigu mes tai bėgsim, kaip bėgom šiandien, tai manau rezultatas gali būti geras. Ir prie komandos prisijungė Janis Siekinen, gynėjas iš Suomijos. Kaip su juo susisiekėt, kaip jį susiradot ir koks pirmas įspūdis po šiandien? Tai čia Šarūno Kuliešiaus darbas ieškoti, bet mes jau seniai išnekėjome, mes prieš kontinentinę norėjom pasistiprinti gynėjų, bet nesigavo. Buvo proga ten iš Kanados veš gynėją, bet eigoj ten jį pasirašė ir mes taip ir likom be gynėjo, bet čia pasirašėm šitą Suomį, jisai žaidė su Grinium Martinu, mes su juo kontaktavom ir jisai papasakojo apie tą žaidėją, kad ir tikrai aš manau šiandien jisai seniai žaidė rungtynės, bet šiandien rungtynės parodė, kad jisai toksai gyvas gynėjas, kuris gali ir atakuoti, gali ir apsiginti. Tai manau tikrai pliusas bus. Ačiū. Prašau.